daugiau nei 10 kamuolių, daugiau atkovojo aikštės šeimininkai. Volkus be pražangos, dabar Adas Juškevičius sužaidė su Volku, vėliau seka ir dar vienas epizodas. Volkus dabar galbūt ir įsigrando, vieną sekundę iš toli, metimas nepasiekė tikslą, bet ir dar vienas vienuolis atkovotas. Vaidotas Volkus pagaliau pelno pirmuosius savo taškus apskritai, besibaigiant šioms rungtynėms.